taip gerai sutapo, kad prieš mane kalbėjusi prelegentė įvedė į kontekstą. Istorikai vienareikšmiškai atstovauja viešąjį interesą ir paminėtas pirmasis etapas, kai duomenys pakliūna į archyvus, tai istorikai su tuo ir susiduria. Taigi apžvelgsiu savo ir mano kolegų patirtį, kaip man sekasi dirbti ir galbūt kils diskusija popietinėme laike. Tikriausiai nesuklysiu pasakydama, kad istorikai yra vieni iš aktyviausių archyvų lankytojų ir jų saugomų archyvinių dokumentų duomenų naudotojų. Skelbdami įvairių tematikų darbus, viešindami tyrimų rezultatus konferencijose, moksliniuose seminaruose, rengdami įvairias pažymas, informacijas, nuomonės valstybinėms institucijoms, jie atstovauja viešajam interesui. Visuomenės poreikiai žinoti ir suprasti praeitį. Kaip ir kiekvienas lankytojas, istorikas susiduria su asmens duomenų apsaugos įstatymo taikymo archyvuose taisyklėmis. Jos bene aktualiausios ir labiausiai paliečia 20 amžiaus ir 21 amžiaus istorijos laikotarpio tyrimus vykdančius mokslininkus. Vertinant retrospektyviai, iš daugiau kaip 30 metų darbo archyvose perspektyvos tenka konstatuoti, prieinamumas prie asmens duomenų turinčios archyvinės medžiagos dažnai keitėsi, tačiau palaipsniui išryškėjo tendencija. Prieiga vis labiau reglamentuojama ir jį griežtėja, kartu tapdama kliūtimis istoriko darbui atlikti. Istorikai susiduria su duomenų prieigos ribojimu, kylančių iš mano jau minėtos asmens duomenų apsaugos įstatymo nuostatų. Jie tampa įstatymo įkaitais. Įstatymų siekiant apsaugoti asmenų, ypač dar gyvų, nes šiandien buvo daugiausia akcentuota gyvų asmenų asmens teisės, ir ar galimai gyvų privatumą sugeneruojamas neadekvatus šalutinis poveikis, apribojama prieiga prie vertingų istorinių duomenų. Įstatėme ir jo taikymo žemesnio lygio teisės aktuose numatyti apribojimai laiko prasme 30, 70 ar 100 metų laikotarpiai verčia mokslininkus skirti papildomą laiką ir energiją atminties institucijų darbuotojų reikalavimams vykdyti. Tai yra įrodyti norimų duomenų apie vieną ar kitą asmenį, konkrečius to žmogaus gimimo ar mirties metus, taip pat gauti tarpininkavimo raštus iš savo atstovaujamų institucijų, juos paruošti, pristatyti. Pagal Lietuvos Respublikos dokumentų ir archyvų įstatymo 20 straipsnį prie informacijos apie asmens privatų gyvenimą ar prieigą prie susistemintų duomenų yra ribojama 30 metų nuo asmens mirties. O jeigu ši data nežinoma, tai yra 100 metų nuo asmens gimimo, o jeigu nežinome šių dviejų datų, tada lieka 70 metų laikotarpis nuo dokumento sudarimo. Taikant šias nuostatas pagal įstatymo raidę, minėtų duomenų prieigos data nusikelia į 1955 metus. O tai reiškia, kad pradedant 56 ir vėlesnių metų dokumentai, kuriuose yra asmens duomenų, tampa nebeprieinami. Todėl nieko nuostabaus, kad po keleto jaunų istorikų, kalbame apie doktorantus, bandymų gauti prieigą prie duomenų, jų pastangos virsta demotyvacija tęsti darbus ir bandymų ieškoti lengviausių išeičių. Tai yra daugiausia remtis ne pirminė archyvinė medžiaga, originalia medžiaga, bet remtis tai, kas yra parašyta, istoriografija ir naudojant oral history, sakytinės istorijos metodų surinktais liudijimais, rengti darbus. Ilgesnėje perspektyvoje tai daro poveikį tyrimų laukui, gilinantis į istorinės atminties ar kitą problematiką, kurių archyvinių šaltinių jau mažai bereikia, tampa vis dažnesnis ir aktualesnis jaunų mokslininkų pasirinkimas. Dar 2019 metais priimtuose
asmens duomenų tvarkymo ir duomenų subjektų teisių įgyvendinimo valstybinės archyvų sistemos įstaigose taisyklių 5 priede atsidūrė 14 dokumentų grupių duomenys, prie kurių priėjimas ribojamas. Tarp jų paminėtini notarinių veiksmų, įvaikinimo, asmens bylų, šiandien jau nekartą minėta sveikatos apsaugos sistemoje esančių asmens duomenų, karinės tarnybos, religinių konfesijų, gimimo, santuokos, ištuokos, mirties metrikų knygos, civilinės metrikacijos įstaigų, visuotinių gyventojų ir būstų surašymo dokumentai, ūkinės, kitaip vadinamos namų knygos ir kitos grupės duomenų. Šie apribojimai paveikė daugybės istorikų tyrimus. Pavyzdžiui, negaunant gydymo įstaigų dokumentų, užkertamas kelias įstaigų ar organizacijų istorijų nuo jos pradžios iki pabaigos tyrimams, taip pat ir lyginamiesiems tyrimams. Praktiškai tapo neįmanoma tirti arba atlikti kokybiškų tyrimų iš kai kurios istorinės problematikos, ypač kalbant apie vėlyvąjį sovietmetį. Kasdienybės tyrimuose besiformuojanti nauja tyrimų kryptis - vaikystės tyrimai ar socialinio gyvenimo kai kurių procesų analizė, pavyzdžiui, alkoholio vartojimo kultūros tyrimai, kuriems reikia asmens duomenų turinčių dokumentų, dėl tos prieigos ribojimo neteko kokybiškumo ir tyrimo gylio. Taikomiems moksliniams tyrimams, sakysim, etniniams, apie tautybės, jų lokaciją, jų santykius ar konkrečių vietovių tyrimams labai reikšmingas šaltinis yra ūkinės knygos, prie kurių prieiga mokslininkams yra ribojama. Tarp šios kategorijos duomenų gavėjų atsidūrė turto savininkai arba jų palikuonis, Valstybinio socialinio draudimo fondo valdyba, registrų centras, savivaldybės institucijos, teismai, ikiteisminio tyrimo įstaigos, notarai, advokatai, teikiantis teisinės paslaugas. Tarp šitų duomenų gavėjų mokslininkų nėra, jie neminimi. Istoriko patirtis rodo, kad su asmens duomenų prieigos ribojimais dažniausiai susidurima regioninėse atminties institucijose. Disertacijas baigiantis rengti istorijos studijų doktorantai nekartą pažymėjo, kad jie regioninėse archyvose norėjo pažiūrėti vienus ar kitus fonduose, įvairiuose fonduose saugomus dokumentus, negavo prieigos, kadangi tokių fondų dokumentai priskirti prie mano anksčiau minėtų grupių dokumentų. Todėl jaunieji mokslininkai susidūrė su rimta dilema, kaip rasti išeitį iš tokios padėties, kokia ji turėtų būti, nes be tam tikro regiono bylų medžiagos, kaip pavyzdžiui vaikų namų, apibendrintos analizės neįmanoma ištirti vaikų judėjimo, šiandien jau minėto Vilko vaikų, nes rengiama disertacija iš tos tematikos, bet apribojus prieigą, tai klausimas kils dėl jos kokybės. Ar, sakysim, atsikratimo vaikais fenomeno tyrimas, apribojus prieigą tampa neįmanoma tirti tokių temų ir ateityje galima prognozuoti, kad šių tyrimų raida nesiplėtos. Vertinant iš istoriko perspektyvos, norėtųsi, kad tokių prieigos ribojimų nebūtų taikoma, nes mokslininką konkretus asmens duomenys paprastai nedomina. Daugiausia domina viešieji asmenys, tai kaip paminėti politikai, rašytojai, garsūs visuomenininkai. Tačiau besiremdamas konkrečių asmenų duomenimis, mokslininkas rekonstruoja bendresnį procesą ar išsamesnį vieno ar kito reiškinio vaizdą, daro bendresnio pobūdžio išvadas ar teikia rekomendacijas. Dažnu atveju be konkrečių asmenų duomenų tokia istorinė rekonstrukcija ir analizė yra neįmanoma. Istorikai, bent jau doktorantų lygmenių, yra kvalifikuoti, turi būtinų įgūdžių dirbti su asmens duomenų turinčiais dokumentais ar jų rinkiniais ir neskelbia tyrimų rezultatų prieš tai jų nenuasmeninę ar neužšifravę. Kad istorikai labai jautriai ir preciziškai elgiasi su asmens duomenimis liudija tai,
kad prieš skelbdami savo tyrimus jie kruopščiai apsvarsto, ar nebus pažeista dar viena erdvė, kuri įstatymais apibrėžiama kaip asmens garbės ir orumo įžeidimas. Jeigu pasiteirautume bet kurio istoriko nuomonės dėl prieigos prie nacionalinio dokumentų fondo duomenų būtinybės, visi jie pasisakys už tai, kad istoriniai duomenys jiems būtų prieinami be apribojimų visa pilna apimtimi. Grįžtant prie 25 metų rugsėjo 18 dienos Mo muziejuje vykusios diskusijos, kaip rašysime nepriklausomybės istoriją, svarstymų, renginio metu vyriausiosios archyvarės šiandien kalbėjusios pozicija buvo tokia, kad prieiga prie asmens duomenų turinčių dokumentų istorikams neturėtų būti ribojama. Be abejo, mes tokią poziciją labai remiame ir norėtume, kad ji būtų paviešinta ir kuo plačiau paviešinta. Todėl norėtųsi kreiptis į archyvarę ir visą tarnybą ir paprašyti parengti pavaldžių atminties institucijų darbuotojams atmintinę ar rekomendaciją istorikams neriboti prieigos prie asmens duomenų turinčių istorinių dokumentų ir žiūrėti tai į mokslininkų norą susipažinti su tais dokumentais, žiūrėti labai lankščiai. Šioje vietoje labai pabrėžtina sveika nuovoka ar logika bei istorijos konteksto išmanimas. Ir šitais būtent kriterijais paremti priimami sprendimai. Tokiu atveju mokslininkui nereikės asmens duomenų apsaugos įstatymo nuostatos raidės betodariškai besilaikantiems archyvarams stengtis įgyvendinti neįgyvendinamus reikalavimus. Pavyzdys būtų iš istoriko patirties. Dirbdamas vienos žydų šeimos istoriją, jis paprašė gimimo metrikų knygų dar nepraėjus 100 metų nuo tų asmenų gimimo. Savo prašymą jis argumentavo faktu, kad tie žmonės buvo nužudyti 41 metais ir žuvo Paneriuose. Tuomet iš mokslininko buvo paprašyta pristatyti tai liudijantį dokumentą. Žinant kontekstą, žinoma, kad 41 metais Paneriuose naciai žmonių kūnus sudegino ir praktiškai jokių duomenų, kiek ten žuvo, kokių asmenybių konkrečiai neįmanoma nustatyti. Todėl toks reikalavimas tapo praktiškai neįgyvendinamas. Mokslininkas dirba viešojo intereso labui, visiškai nekomerciniais tikslais ir vykdydamas valstybės pripažintą su viešuoju interesu susijusių uždavinį. Su archyvų darbuotojais mes esame toje pačioje visuomenės interesų gynimo pusėje ir esame tampriai susiję. Nuo archyvų darbuotojų įstatymų nuostatų interpretacijos ir taikymo geranoriškumo priklauso, ar tam tikros tematikos tyrimai bus plėtojami, ar kaip tik atvirkščiai jų atsisakoma. Kita vertus, istorikų darbo rezultatai mažina archyvų darbuotojams darbo apimtis, juk paskelbus tyrimų rezultatus, pavyzdžiui, dokumentų šaltinių publikacijas, archyvose sumažėja lankytojų ir publikuojamų dokumentų skaitytojų. Tokiu būdu dokumentai mažiau kabutėse suskaitomi, gerėja jų išsaugojimo galimybės. Šioje vietoje reikėtų paminėti archyvų saugomų dokumentų skaitmenizacijos projektus. Tai iš tikrųjų labai sveikintinas ir visai remiamos pastangos, kadangi skaitmenizavus dalį dokumentų, mokslininkams palengvinama istorinės medžiagos paieška, darbas su ją. Ir šiomis galimybėmis mokslininkai iš tiesų labai aktyviai naudojasi ir naudojasi ne tik Lietuvos mokslininkai, bet ir viso pasaulio mokslininkai, kuriuos domina Lietuvos istorija. Taigi, reziumuojant, galima teigti, kad egzistuojantis teisinis asmens duomenų reglamentavimas humanitarus veda į tam tikrą koliziją. Mokslo ir studijų įstatyme įtvirtinta asmens laisvės nuostata turėtų užtikrinti mokslininkų laisvę atlikti tyrimus,
skleisti mokslo žinias be jokių apribojimų, dalintis mokslo žiniomis ir nuomonėmis su kolegomis ir visuomenė. Tačiau realiai egzistuojantis nacionalinio dokumentų fondo asmens duomenų turinčių dokumentų ir jų rinkinių reglamentavimas bei kai kurių atminties institucijų darbuotojų subjektyvus nuostatų interpretavimas apriboja šias akademinės laisvės ir veda prie viešo intereso užtikrinimo siaurinimo bei akademinių tyrimų varžymo. Kartais susidaro įspūdis, kad daugelio asmens duomenų teisinės apsaugos įstatymo apribojimų laikomasi daugiau dėl teisinės atsakomybės baimės, o ne dėl realios būtinybės apsaugoti gyvų žmonių asmens duomenis, kokia ir būtų to įstatymo esmė. Ačiū uždėmesi.